pastos, kokios jūsų pirmosios mintys šiandien? Pirma, norėčiau padėkoti žiūrovom už labai smagų palaikymą, aišku, yra atvykę Žalgirio, buvo atvykę Žalgirio sirgaliai ir aplinkui regionė yra žmonių, kurie serga už Žalgirį, tai tokia smagi atmosfera, tas gražus renginys. Tikiuosi, kad visi išlaikė tą saugų atstumą ir nebuvo kažkokių tai už aikštelės ribų nesklandumų tuo atžvilgiu. O dėl pačių rungtynių labai gaila, dėl antro kėlinio, ką aš sakiau per pertrauką. Antro kėlinio gale praleidom 12 taškų iš eilės iš to pačio derinio. Tai va čia labiausiai skaudina. Ir tas, aišku, grįžimas iki berods 2 taškų buvo trečiam kėlinį. Tai pareikalavo daug jėgų ir tas mūsų trumpas suolas. Išsibaudavimas, aišku, nepridėjo, bet nu, už kovą galima padėkoti, bet tai nedoda jokio taško lentelį. Taip labai aktyviai gynėtės, ypač savo aikštės pusėje, beveik nuolat dvigubinot, dviese atakavot vieną varžovą, netgi ne tik Loverną, kas kam į kraštą įdavo perdavimas ar Heizui. Kodėl buvo būtent toks žaidimo planas? Nu, aš manau, kad mes negalim gal Loverne atlaikyti vienas prieš vieną. Ne tik sakau Loverne. Ne, tai Žalgiris, pakankamai fiziškai stipri komanda ir mums atiduoti tą situaciją vienas prieš vieną po krepšiu, tikrai nenorėjom šiandien rizikuoti ir nusprendėm dvigubinti visus žaidimus anuselio. Aš nemanau, kad tai buvo blogai, aš manau, kad labai pražangų daug gavom ten, toks atrodo, kur dviese mes ten tvarkingai rankytės į viršų. Bet reiškia, jos tos pražangos buvo ir nemanau, kad čia nukentėjom. Aš manau, kaip sakau, nukentėjom Lekavičiaus pirmiausia antram kėlinį, nesustabdėm ant tos kairės rankos, žinom, tą derinį atrodo ir sakau, pasimaudo tai vienas, tai kitas žaidėjas. O Mirkovičius toks fantastiškas žaidimas nustebino, ar ne, ar jis gali taip stabilų tokį rezultatyvų žaidimą demonstruoti? Nu, po 26 kiekis įmėtė, po tiek nesitikim, kad mes norėtumėm labai, bet abejoju, ar tai bus, bet kad jisai gali ir pats pulti, ir įmesti, ir kitiems sukurti, tai tą žinom, įimdami komandą, bet vėlgi jo yra toksai, jisai aikšteliai generolas, ir kas gerai, kad jisai šiandien nuo pirmų minučių pasiėmė šiek tiek ant savęs tuos metimus, pataikė, šiek tiek nuimė įtampą kitiems žaidėjams. Tai tikrai geras šiandien jo žaidimas, bet džiaugtis dėl vieno žmogaus, kai pralaimi komandą, tai nesinori, bet trūksta visų indėlio, ne tik Branko. Lekūnas gerai dirba gynyboj, bet ir tritaškiai iš viso šį sezoną, kiek vienas iš 18 ir vienas iš 19 ir nerezultatyvus kol kas. Ar dar prastos sportinės formos, ar tokia laikina duobelė? Neapsikraunam labai dėl to. Mes Tomą žinom, mes žinom jo galimybės, jisai laisvas, jis turi mesti ir aš žinau, kad jisai pataikys tos metimus. Tai čia kitas, ką pastebėjot patys, jis gerai gynasi, jis gerai mum uždarinėja daug pozicijų, tai mum tas svarbu, o metimai ateis. Aš labiausiai, turbūt mažiausiai, dėl ko pergyvenu per rungtynės, tai dėl žaidėjų nepataikytų metimų, nes realiai tai mūsų trenerių darbas yra jiems sukurt, o pataikyti jau čia lieka kiekvienam žaidėjui. Danielis Anigo gavo traumą, gal aišku, kas ten jam nutiko, rimta trauma? Nežinau, tikrai nespėliosiu, bet man atrodo, kad kiek jis pasakė, kad čiurna, tai neturėtų būti kažkas labai rimto, bet sakau, tai aišku, ir to tyrimus padarys, bet žinos daugiau. Dabar toks bendras klausimas, tiek prieš sezoną galvojat maždaug tikslus, koks būtų tikslas LKL'e? Penketuką patekti ar ketvirtuką? Ne, tai aš manau, kad nėra komandos, kuri nenori patekti ketvirtuką. Tik tai vieni ten tyliau apie tai išneka, kiti garsiau. Mes iš tų komandų irgi norim. Šiuo momentu žaidimas nerodom tokio žaidimo, kad ten pretenduoti, bet sezonas ilgas, mes klijuojamės ir tikrai nekeliam panikos po tų kelių pralaimėjimų. Svarbiausia žinot priežastis, kodėl jas eliminuot. Nu, biudžetas kažkiek visų sumažėjo ir jūsų, o jeigu palygintum sudėtis praeis ir šio sezono, kur galbūt šio sezono sudėties pliusai, ir kur šiokie tokie minusai lyginant su praeisio sezono komanda? Mes visai kitokia komanda, mes pernai buvom komanda, kuri bėgom. Mes bėgom. Taip mes turėjom žaidėją Gyloną, kuris labai daug traukdavo į priekį, tai šiemet mes turim šiek tiek kitokią komandą, bet
pagrindinis skirtumas gal dar vieno papildomo žmogaus trūkumas. Mes pernai turėjom šiek tiek ilgesnį stolelį, šiemet vienu žmogu mažiau, bet čia tikrai nedėjoju dėl to. Mes tikimės iš suolo didesnės pagalbos, paprastai. Tiek iš Latvijų, tiek iš kitų žaidėjų, kad jie aikštė ne taškais, nebūtinai taškai. Va, Raimo mums šiandien ketvirtam kilinį tikrai įdėjo energijos. Va, to mes iš jų prašom. Tai su ta energija ateis ir taškai ir atkovoti kamuoliai. Ką, ačiū. Dar noriu Aš gal pasinaudosiu proga, kadangi tai buvo pirmosios rungtynės su Kauno Žalgiriu, tai man smalsi jūsų išvalga apie tai, kaip Žalgiris atrodo, nes turėjote ir Šaro Žalgirį savo kaip varžovą ir dabar Šilerio. Tai kokios pirmos mintys apie šitą komandą? Mažiau derinių, žymiai mažiau derinių. Tarkim, Žalgiriui pernai ruoštis, tai Sirvydžiui ten bemėgęs naktis, tai žinai, ir jų žiauriai daug buvo. Nežinau, 60-70, turbūt tiksliai nepasakysiu, tai įsivaizduokit pasiruošti jam, tai tu nu, visų nepraisi tų derinių, tai tu renkiesi, spėlioji, ką žais, ko nežais. Tai gal šito trenerio yra šiek tiek tų mažiau derinių, o daugiau žinot apie tas gynybas, polimus. Nu, kaip sakau, Žalgiris dabar žaidžia šiek tiek polime. Gali skubotesnį metimą paimti, to pernai nebuvo. O daugiau, sakau, apie tas gynybos nėra, aš manau, kad nėra blogos gynybos, yra kažkokia tai trenerio filosofija. Čia jau pats treneris turbūt pasakytų, kaip žaidėjai, kiek išpildo jo tą strategiją. Tai va čia, bet, sakau, pagrindinis toks jakį krenta, kad gal daugiau metimų metą pirmoji atako stadijai, ko nebūdo pernai. Aišku, būdo, jeigu greita ataka, jie nubėgs tau įmes iš pokrepšių, bet turiu menį, kad jeigu tu pristabdai greitą ataką, Žalgiris šiemet gali 8-10 sekundę mest. Ir aš dar gal paskutinė apie Džeigensą Maligą, toks tarsi neapdainuotas herojus, ne ta prasme, kiek jis taškų pelnė, bet kiek jisai deda pastangų aikštelėje. Kiek jūsų trenerio praktikoje daug buvo tokių legionierių, kurie taip pasiaukojančiai žaidžia toli gražu, ne apie savo taškus galvodami? Vienetai. Ir per daug metų, taip kalbant, tai žinot, mes Džėjų gražinomės po ne puikaus sezono Vengrijai, bet mes žinom, ką jis duoda komandai. Gal galėjom paimti kažkokį tai daugiau taškų, kuris galėtų mums mest. Bet aš abejoju, ir mes rinku už tą sumą, ką galėjom leisti, būtumėm paėmę tokią dvasę. Ta prasme, žaidėjas tikrai grūna dėl kiekvieno kamulio, o dėl taškų irgi, kaip sakiau, dėl Tomo, aš žiauri ramus, dėl jų esu, man jie mažiausiai kelia rūpišių, jų metimai ateis ir tikrai jie pataikys, o kai pataikys ir jiem patiems smagiau bus žais dabar arė gynyboj, o polimiai mes negali. Aš įsivaizduoju, kaip jiem yra psichologiškai sunku, bet suaugę vyrai jau pramuš tikrai. Your comments about the game? So as we talked before, first of all, I'm happy about the win. That's the first thing. That's what it's about. I thought we had chances to kind of break the game open, and we couldn't use those chances due to the fact that we had a little bit of troubles with the rebounding, due to the fact that we fouled too much, which was some one-on-one defense. So I think if we could have corrected those things a little bit, then we could have broken the game open in certain spurts. So that's it. But I want to pay the respect to the opponent. I thought they were good. They were well prepared. They were ready to play. And yeah, my respect. Coach, it seems that Pasvalys offered a slow tempo of the game, especially at the first half, and that was hard to adapt for your team. Am I right? I think that we could have pushed the pace on stops, and we didn't do that. I'm not sure if this is due to the fact that they didn't play fast, you know. So. To answer your question, no. I just think we should have like played faster on stops. Okay. A lot of double D of Pasvalys defense. Was it hard to break it? The double teams on the block. I thought after we talked about it, we kind of found solutions, and the opponent got more fouls than steals. So yeah, we had to talk about it. We had to correct it. And went from there. 5 days now, just for a rest, for a practice. How much important is that for next year of the game, comparing to that week when you are playing 3 games in 7 days? I mean, very important, right? And I think your
statement is correct. We have to be very thoughtful about what we do, preparing for Moscow, but also preparing what comes afterwards. So I agree, one has to be very thoughtful. The medical staff and the athletic department, they will have a lot of stuff to do and a lot of voice in how we operate, and we go from there. About Patrizio Garino, in your opinion, coach, how much time he need to be a player you expect to be or waiting for? I don't know, because I'm not the medical man, but my experience with this is that you need some time. He hasn't played basketball in over 10 months, so, and he comes off an ACL, so this this will take time. If I had to give you a number or a month or days, you know, until he is who he can be, I think like 1.5 months will go by for sure. Coach, and the last one, maybe personal question, that was your fourth game in Lithuanian Basketball League and fifth official game, Žalgiris as a head coach. Mm-hmm. How do you like this experience here in Lithuania, and did you find some new as a coach, being a Žalgiris coach, in that five official games? And did I find what? Did you find some new? Some, maybe, some new things? Yeah. Okay, yeah. Gotcha, sorry. first of all, the experience is phenomenal. It's obviously a big honor to coach this club, experiencing the tradition, and also the fan base is great, even though the gym isn't full, of course, due to COVID. So that's really nice. Discovering new things, yes, obviously, if you coach in different leagues, coaching in different leagues is not an easy task. Coaching in Austria, coaching in Germany, coaching in the US, coaching in Lithuania, coaching in EuroLeague, those are, every league offers something else. You know, the Lithuanian league seems to be a league that is a very intelligent league, a league that is has got a very high basketball IQ. Perhaps here and there misses some athleticism, but has strength and IQ. It's not very, I don't even know where you'd find this league. You know, this is a special characteristic of this league. You know, if you go BBL in Germany is very athletic, very spaced, you know, so it's a whole different animal, you know, and learning this, experiencing this is a phenomenal challenge as a coach. Sorry, coach, I have one more question. Sure. About Rokas Jokubaitis. Today he started game at the starting lineup. What does it mean? That means that Steve Kasturia left the place at the starting lineup, or what? No, not necessarily. It was a question of rotations. The main thing for us was that Rokas had played pretty well over there in Athens. And we had subbed him in early, so he could play with the first unit, with the starters, which kind of stabilizes him. But no, a whole different topic came into place, because we have to play Patrizio early, so he's still warm after the warm-up. So if you just do the math and put the subbing together, you know, you've kind of got to start Rokas with them, so he gets what we want from him, and then we have to bring Patrizio because he's still warm, and then Steve came. So it will go game by game, you know.